Labas vakaras. Vilniaus Ryto komandos šventimas baigėsi, nes krepšininkai šįryt jau rinkosi į treniruotę. Beje, taip ir nesulaukė kvietimo nei į prezidentūrą, nei į vyriausybę. Tačiau vienas klubo vadovų Artūras Jomantas pats prieš 17 metų mėgavosi tokia šlove kaip žaidėjas. Dabar jis įsitikinęs, iškovotas čempionų lygos trofėjus atveria naujas galimybes Rytui sustiprėti. Vilniaus Ryto komanda ir fanai bando busti iš sapno, kuris tęsiasi jau 4 dieną. Klubui triumfas Čempionų lygoje galimai atveria naujus horizontus, šansą prisivilioti pajėgesnių žaidėjų, turtingesnių rėmėjų ir dar labiau plėsti fanų bendruomenę. Praktiškai visiems šios komandos krepšininkams tai istorinis pasiekimas, nes pirmas karjeroje Europinio turnyro medalis. Visi tai yra apakę. Man vakar vienas iš žaidėjų, sakykime, Džerikas pasakė, kad būtent dėl šito aš čia ir esu, kad tai ką mačiau, sakykime, YouTube ar dar kažkur tai, kad tą pamatyti dabar gyvai. Tačiau anot Artūro Jomanto matyti vaizdo įrašą kaip Rytą švenčia ir pačiam dalyvauti šventėje nepalyginami dalykai. Bet euforija rimsta, nes šįryt komanda jau skubėjo į treniruotę. Išskirtinai šiemet atvėsęs ir valdžios atstovų dėmesys sostinės klubo žygdarbių Europoje. Su Žalgirio šalikų į rungtynes einantis prezidentas Gitanas Nausėda viešai nepasveikino Ryto, bet atsiuntė paaiškinimą. Kaip krepšinio sirgalius prezidentas džiaugiasi įspūdinga Vilniaus Ryto pergalę, kaip šalies vadovas prezidentas sveikina nacionalinių rinktinių pergalės arba Lietuvai olimpinėse žaidynėse, pasaulio ir Europos čempionatuose apdovanojimus iškovojusius sportininkus. Premjerė Inga Ruginienė dosniau dalijo komplimentus čempionams, nors ir supainiojo komandos pavadinimą. Noriu pradėti pirmiausiai pasveikinti Lietuvos Rytą su labai svarbia pergalė. Tikrai puikiai pasirodėte. Dabartinis Rytas tęsia buvusios komandos Lietuvos Ryto istoriją. 2005-aisiais klubas pirmą kartą nugvelbė Europos taurę. Tąkart finale garsiai sostinės klubą palaikęs kaunietis prezidentas Valdas Adamkus net gavo išskirtinę dovaną – krepšio tinklelį. Prieš 21 metus komandą vyriausybės rūmose priėmė tuometis premjeras Algirdas Brazauskas. Komandai net buvo skirta 250 000 litų piniginė premija, o Valdas Adamkus Vilniečius priėmė prezidentūroje ir net išdalijo ordinus už nuopelnus Lietuvai. 2009-aisiais tuometė Rimo Kurtinaičio treniruojama Lietuvos Ryto ekipa antrą kartą triumfuoja Europos taurės turnyre. Tikrai rimti tai žaidėjai turėtų žaisti ne dėl savo skaičių, o būtent dėl šitų emocijų ir pergalių, nes tik po kiek laiko tą supranti, dėl ko tu žaidėjai ir tai visam gyvenimui tai išlieka atminti. Šią pergalę mes skiriame visai Lietuvai. Komanda jau kitą dieną vyriausybėje sveikina tuometis premjeras Andrius Kubilius, o prezidentūroje priima Valdas Adamkus. Šįkart Rytas tenkinasi tvirtų Vilniaus miesto palaikymu ir ant televizijos bokštų iškelia didžiulę klubo vėliavą. Fucking around